Sveiki, štai ką noriu aš jums parodyti. Čia yra Cryptex, o čia yra 35 DeFi hybridiniai kontraktai nupirkta. Tie kontraktų mano kolega nusipirko, o va čia yra užšaldyta pinigų suma įvairiam laikotarpiui nuo 3 iki 7 metų. Buvo pirkti 3, 5 ir 7 metų laikotarpiui. Ir ši bendra suma visų 35 kontraktų pastatyta ant staking. Čia ne asmeniniai kolegos pinigai, kad jisai tiek paėmė ir pastatė ant staking. Jis čia bankų pinigais pasinaudojo. Ir šita suma, kai yra pastatyta ant stakingo, kiekvieną dieną uždirba pinigus. Jau čia laiko praėjo ir per tą laiką viso buvo pristeikinta nuo 1 084 000 beveik 78 000. Bendra suma, kuri dirba stakinge. Ir vakar dienai šita suma, čia žiūrėkit, uždirbo $1103. Šiandien jau prisipliusavo ta suma vakar dienos ir stakinge jau dabar dirba didesnė pinigų suma. Rytoj mes čia matysim, kiek per šiandien dieną uždirbo bendrai suma dirbant ant stakingo. Jeigu va čia pasižiūrėsim, tai yra per savaitę, kiek yra uždirbta ir per paskutinį mėnesį. Nusipirkus kontraktus, mums yra duodama tam tikra pinigų suma. Dabar aš neaiškinsiu. Jūs pasiieškokit internete, mano YouTube'ės kanale, kaip viskas veikia, kokios ten sumos pas mus ateina. Bet tik pasakysiu tiek, kad nei duodamos sumos, nei uždirbtos sumos. Mes dabar, šiandien dienai, jų mes dabar negalim naudotis, nes tai yra užšaldyti pinigai. Kaip ir sakiau, kokį kontraktą perkam, kokį pasirenkam, va tam laikotarpiu yra užšaldomi pinigai. Čia, kur žalia, tai galima matyti dabar, kokie dar yra kontraktai 3 metam, 5 metam ir 7. Deja, 2 metam jau nebėra tokių kontraktų, 10 metų ruošiama mums. Rodau dabar jum visą tai dėl ko? Dėl to, kad su žmonėmis mes, kai kalbam, jie labai dažnai maišo dvi sumas. Vienas kontraktas kainuoja $100. Va čia mes galim paimti ir pasižiūrėti. 36 mėnesiam, tai 3 metam $100, 5 metam $100, 7 metam $100. Yra čia dar tokie paketai už 1000, nes jeigu $100, tai paprastai už 1000 kiek mes galim paimti ir nusipirkti 10 kontraktų. Bet jeigu mes perkam šitą paketą, tai mums kompanija dovanoja 5 kontraktus. Ten ne tik, kad tai išeitų, kad 500 mums paima ir padovanoja, bet 500, taip, šiai dienai yra labai nebloga dovana. Bet čia slypi visai kitur tas cvekelis, kur visai kita suma yra mums duota naudotis ir jie iškeliauja ant stakingo ir jį uždirba geras sumas. Bet ten ta suma šito paketo ir yra pats įdomiausias dalykas. Ir dabar grįžtu prie to esminio klausimo, tos temos, dėl ko aš šiandien darau šitą vaizdo įrašą ir juo pasidalinsiu su jumis. Kai mes kalbam su žmonėm, jie išgirsta tokį dalyką. Kontrakto kaina yra $100. Ir mes paskui sakom, įsirink kokį kontraktą tu nori, kaip pavyzdys, sakykim, 3 metų kontraktą, jeigu mes perkam, bankas duoda $30 240 kreditą, kuris iš karto keliauja ant stakingo ir tie pinigai yra užrakinami. Šitoje vietoje dar turiu pasakyti, kad nereikia nei vardo, nei pavardės, nei asmens dokumentų. Tai yra duodama ne žmogui, o duodama piniginiai valetui. Tai yra sąskaitai, sąskaitos numeriui. Ir va dabar prie esmės. Žmogus išgirsta, kad kontraktas kainuoja $100. Ir mes sakom, kad kai pasibaigs 3 metų laikotarpis, mes dabar aš imu tokį pavyzdį kaip 3 metai laiko. Ir apytiksliai gaus nuo 30 000 iki 37 000 $. Kodėl aš pasakiau nuo 30 iki 37, todėl kad čia yra plaukiojantis procentas. Nuo 0,1 iki 0,2 per dieną duodamas procentas nuo sumos, kuri dirba staking. Ir kažkodėl tai va šito dalyko žmonės labai dažnai negirdi, kad dirba
30 240 dolerių ir kiekvieną dieną vis prisipliusuoja prie šitos sumos uždirbta pinigų suma. Ir kiekvieną dieną vis didesnė ir didesnė dirbant steikingo. Tai šito dalyko žmonės girdi, bet jie neišgirsta. Paskui būna klausimas toks, aš investavau $100 ir kaip gali $100 man per 3 metus uždirbti ten 30 000 ar 35 000? Žinoma, kad negali $100. Jeigu kas turit va tokį uždarbį, pasakykit, mes irgi ateisim prisijungsim. Kur $100 per 3 metus gali uždirbti 30 000. Ir čia negali, nes čia nedirba $100. Čia mes už $100 perkam kontraktą, o dirba 30 240. Jeigu 5 arba 7 metų kontraktus mes perkam, arba jūs pirksit, jeigu susidomėsit tokiu dalyku, tuomet jau kitokia suma keliauja ant steikingo. 5 arba 7 metų kontraktą, kai nusiperkam, mums duoda ir jums duos po $43 200. Ir va šitos sumos keliauja ant steikingo, jau daug didesnės. Vat pasižiūrėkite, kiek yra Cryptex DeFi kontraktų. Galima pamatyti, kur yra paketai. Paskutinis, va čia va, kur aš rodau, ir kur 31 380. O kiti yra skirtingi pirkti įvairūs kontraktai. Aš nerodysiu jums čia tų kontraktų iš viso smulkiai, kaip ten viskas yra išdėstyta, nes negavau tokio sutikimo. Jeigu kitą kartą duos man sutikimą kolega, kad aš paimčiau parodyčiau, pavyzdžiui, kad ir paketo, sakykim, kontraktą ir uždarbius, aš būtinai įrašysiu vaizdo įrašą ir būtinai su jums pasidalinsiu. Grįžtam dabar prie esmės. Dar kartą noriu pakartot. Kai mes prisijungiam, kai jūs prisijungsit prie Cryptex, kai mes perkam, kai jūs pirksit kontraktus, tai steikingė dirbs ne $100, ne $1000, jeigu mes paketą perkam, jeigu jūs paketą pirksit, bet dirbs tos sumos, kurias mums duoda bankas. Cryptexas dirba 8 metai. Tai ne naujiena. Aš nesu sutikusi per savo jau netrumpą laiką, dirbant internetu, tokio dalyko, kad mes galim užsidirbti, kad mes galim susikurti pasyvias pajamas, ne savo pinigais. Ir čia rizikos nėra. Dar vienas labai svarbus momentas. Jūs suprantate, ne, kad bankai neduoda šiaip savo kredito, jisai duoda dėl to, kad jisai užsidirbtų, atsiskaičiuoja palūkanas, taip kaip ir paprastuose žemiškuose bankuose, irgi žmogus, kai ima kreditą, irgi reikia mokėti procentus bankui. Čia lygiai tas pats. Mūsų bankuose yra pinigai apdrausti. Mes kaip ir nemokam už tai draudimui, už tai moka bankas. Bet reikia nepamiršti, kad visi tie mokesčiai yra įskaičiuoti į mūsų aptarnavimo mokesčius. Cryptexe irgi yra kiekvienas kreditas apdraustas, bet nei bankui procentų mes į savo kišenės nemokam, nei draudimo įmokų irgi nemokam į savo kišenės, aptarnavimo mokesčio irgi nemokam į savo kišenės. Viską jie atsiskaičiuoja iš uždirbtų pinigų. Va šitoj va vietoj, kur mato 28 560, kai pasibaigia mėnuo, čia paima ir sumažėja šitą sumą. Atsiskaičiuoja draudimas. Už kiekvieną kontraktą draudimas pasiima pinigus. Už kiekvieną kontraktą pasiima Cryptexas aptarnavimo mokestį. Ir paskui, kai pasibaigia kontraktų laikotarpis, žinoma, kad bankai atsiima savo tuos pinigus, kuriuos davė mum ir kurie dirbo ant steikingo. Tai praktiškai, realiai, čia rizikos nėra. Nes mes savo pinigų nestatom ant steikingo, mes už draudimą, bankui procentų, už aptarnavimo mokestį nemokam. Kad suprastumėt, mokam $100 už kontraktą, bet pavyzdžiui, draudimas atsiskaičiuoja už 5 arba už 7 metų kontraktus kiekvieną mėnesį po 300. Plus bankom procentai, plus aptarnavimo mokestis. Suprantat, kad šitų pinigų mokesčiam neužtenka. Tai vat, mes ir sakom, čia rizikos nėra. Bet žinoma, vis tiek kiekvienas renkasi pagal save. Ar kabutėse parizikuot tuo $100, $300-500,
ar jam netinka tas variantas ir nerizikuot. Kiekvienas renkasi, ar parizikuot ir palaukti 3, 5, 7 metus, ar kitas paima pasako, ne, man nereikia, sorry, tokio dalyko, man šiandien reikia to $100, ne, nu jau po 3 metų, po 5 metų, ar po 7 metų jau kaip bus, tai bus. Mes pasirinkom šitą dalyką. Ir dabar Kryptekse yra jau virš 320 000 Krypteks šito klubo narių. Ir Krypteksas per šitus 7 su virš metus jau yra išmokėjęs daugiau negu $2,5 milijardo. Tai vat, toks trumpas jum vaizdo įrašas, esmę aš pasakiau. Ir tie, kas žiūrėsit, kam kirbės tas klausimas, kaip $100 uždirba tokius pinigus, tuomet klausykit 2, 3, 5, 10 kartų, reikės 20 kartų šitą vaizdo įrašą, kad suprastumėt, kad ne $100 čia uždirba tuos pinigus. Kol kas tiek, jeigu jūsų domino šitas dalykas, jeigu ir jūs norit sužinot, pabandyt, pasižiūrėt iš vidaus, iš išorės, kaip viskas atrodo, klausimų turit, susiraskit mane, kontaktai visą laiką mano yra po mano vaizdo įrašu, mano socialiniuose tinkluose, mes nesislėpiam, arba klauskit pas tą žmogų, kuris davė jums šitą vaizdo įrašą, jeigu jūs rasit YouTube šį vaizdo įrašą, ne pas mane, vis tiek ieškokit kontaktų, mes visi atvirai viską rodom ir kontaktai visą laiką yra, klauskit, o mes su mielu noru atsakysim, patiks ir tuomet, kaip pasakau, sveiki atvykę į mūsų komandą.